pradedu savo konferencijas, pradedu nuo dalykų, kuriuos matau Facebook'e ir šitom dienom prisižiūrėjau visokiausių dalykų, įvairiausių dalykų, gerų, blogų ir kokių tik tai nori ir visokių kaltinimų ir visokių pagirimų ir visko, ko gero Facebook'o mūsų grupė dar gyvenime tokia aktyvi nebuvo kaip dabar. Tai ir gerai, ir blogai, gerai, kad žmonės aktyvūs, iš tikrųjų džiaugiuosi, kad žmonės aktyvūs, todėl kad matau, kad daug yra norinčių veikti, daryti, ieškoti tiesos ir taip toliau, labai šaunu, labai džiugu, su miegančiais žmonėmis verslo nepadarysi, be jokios abejonės džiaugiuosi. Na, o blogai, nes iš tikrųjų, kaip ir visada, be abejo, nieko čia keisto, nieko čia naujo, kaip ir visada, dažnai žmonės reiškia savo nuomonę, kuri nieko nepagrįsta, nuomonę, kuri žmogus sako, kaip jam atrodo ir tiek žinių, o iš tikrųjų dabar noriu su jum pakalbėti ir ko gero dar ne vieną kartą gyvenime reikės kalbėti apie tai, trupučiuką apie grupę, o po to pereisim jau prie ofiso ir prie darbinių reikaliukų. Bet pirmiausia, aišku, apie grupę, kadangi grupė taip mane nuvedė šiandien į šitas temas. Iš tikrųjų, grupė kam yra, ko gero ir kyla įvairiausios problemos, ko gero todėl, kad yra žmonių, kurie nesusivokia, kam ta grupė apskritai reikalinga. Tai va, galbūt ir mano kaltė, galbūt aš niekada neakcentavau šito, todėl noriu trumpai, užimsiu minutėlę, o kodėl čia pas mane rodo, kad žmonės kalbasi, kai aš užrakinau. Labai įdomu. Žodžiu, grupė praktiškai yra skirta naujiems žmonėms. Todėl, kad manau, esu tikra, kad man pritarsit visi, kad tie, kurie dirbam porą mėnesių, 3 mėnesius, 4 mėnesius, 5 mėnesius, pusę metų, 7 mėnesius, kurie jau dirbam seniau, ko gero, mums jau ta grupė beveik ir nereikalinga, mes viską suprantam, viską žinom kas, kur, kaip, kodėl ir neinam į grupę ieškoti kažkokios informacijos, retsykiais gal kokį vieną kitą kartelį gali būti. Iš tikrųjų, grupė realiai labiausiai reikalinga naujiems žmonėms, nes naujas žmogus ateina, įsivaizduokit, išgirdo informaciją, naujas žmogelis, jam patiko informacija, bet kas pirmiausiai naujam žmogui kyla į galvą? O aš ką? O kaip galiu aš? O kas man padės? O kur gausiu atsakymus į klausimus? O kas man dirbti padės? O ką aš galiu padaryti? Man patinka viskas, bet kągi aš galiu padaryti visame šitame? Manau, kad galbūt net ir kiekvienam iš jūsų kilo tokios mintys iš pat pradžių, ar ne? Gal ir ne kiekvienam, bet sakyčiau, kad tikrai yra žmonių, kuriems kyla tokios mintys. Vadinasi, kam grupė reikalinga? Būtent tiems naujokams, tiems žmonėms, kurie dar nežino, kurie dar nemoka, kurie dar nesusigaudo. Jie ateina ir ką jie turi rasti grupiai? Jie turi rasti tikslę, teisingą, reikalingą, gerą informaciją. Ir kai ateina naujas žmogus, yra, ai, man šiandien neprisijungia, ai, man šiandien neveikia, ai, koks sudėtingas kodas, ai, negaliu įskaityti raidžių, ai, ką naujas žmogus pasakys, o Dieve, man tuoj ir taip gyvenime Marios, tai kam aš čia dar eisiu, kad man čia dar prisidėtų tuoj. Apsisuka ir pabėga. O kas dejuoja? Tie, kurie galvoja, kad grupė tai diskusijų klubelis, tie, kurie galvoja, kad grupė tai turgelis, tie, kurie galvoja, kad čia galima ateiti ble, kaip eilinis čiatas, pasiplepėti ble ką, kas pakliuvo, pasakysiu savo nuomonę, galbūt būsiu labai išmintingas atrodysiu, nors ta nuomonė niekuo nepagrįsta. Ir labai gaila, kai žmonės sako savo nuomonę prieš tai, nesusirinkę informacijos. Ir tie žmonės, kurie taip sako, net nepagalvoja, kokius pagalius į ratus kiša savo kolegoms. Juk kolegų naujokai čia, o tu sakydamas savo nepagrįstą nuomonę paprasčiausiai griauni tavo kolegai verslą. Tai saugokim grupę, palaikykim ją būtent
tam tikslui, kokiam jis sukurta. Supraskim, kad ne tik mano kolega kvies naujoką, bet gal ryt po ryt sekančią savaitę ir aš turėsiu pakviesti naują žmogų. Tai gal pateikim ten tikslę, konkrečią, reikalingą informaciją, ne pletkus, ne nuomonę nepagrįstą niekieno ir ne dejones. Tai yra verslas. Tai yra verslo grupė. Suvokim šitai ir visiems bus žymiai lengviau. Aš jau šiandien sakiau, kad kiek galima verkti ir mane apkaltino visai kaip. Bet aš ir toliau laikausi savo nuomonės, kad jeigu tu, mielas žmogau, nori padaryti verslą, tai daryk jį, bet neverk. O jeigu tau tik verkt norisi, tai palik šitą verslą ir nereikės verkt. Labai paprasta ir labai teisinga. Mano manimu, tai yra labai paprasta ir labai teisinga. Taigi, apie grupę daugiau nekalbėsiu, nors iš tikrųjų aš šiandien pašiurpus iš to, ką sužinojau ir turbūt vardų nesakysiu. Bet jeigu kartosis šitie dalykai, tai ko gero ateityje ir vardus pasakysiu. Bet man tai labai nepatiko ir jeigu tie žmonės yra čia, tai žino, kad aš apie juos kalbėsiu dabar, pasakysiu labai trumpai ir paprašysiu, kad kiti tiesiog nekreiptų dėmesio į tokius dalykus. Žmonės, kurie skleidžia labai blogą informaciją, labai neteisingą informaciją, turbūt siekdami sugriauti kitų žmonių tinklus, kitų žmonių darbą, kai aš neleidžiu rašyti grupiai neteisingos informacijos, kaip aš mėgstu sakyti, pletkus. Pletkų nekenčiu, pletkų nemyliu. Ilgas liežuvis, manau, kad gali padaryti labai daug skausmo kitiems žmonėms. Tiesiog nekenčiu pletkų. Ir tie žmonės, kurie skleidžia tuos pletkus, kai neleidžiu to daryti grupiai, eina į privačias žinutes ir tai skleidžia žmonėms privačiose žinutėse. Tai taip žema, kad kol kas aš tų, ir jau sakau tų, nes ne vieną žinau, tų, ir pasakysiu moterų, nes tai moterys, tų moterų kol kas pavardžių aš nesakysiu, bet jeigu tęsite šitą savo veiklą, tokią žemą, tai būsiu priversta pasakyti viešai vardus, kad žmonės žinotų, nuo ko reikia apsiginti. Ir jeigu dar tęsit tokią veiklą, tai paprasčiausiai aš turiu žinutes, aš surinksiu tas žinutes, išversiu į ispanų kalbą, pridėsiu vertėją ir nusiųsiu į kompaniją, todėl kad man skaityti tai ausys užlinko šiandien, kai perskaičiau. Tai, kas kalbama apie kompaniją, apie prezidentą ir taip toliau. Taip kad įspėju jūs, mielos moterys, jeigu tęsit savo veiklą, tai tada pradėsiu aš savo veiklą, nes teisybė turi būti visur, kiekviename žingsnyje. Tai va. Baigiu tuo apie grupę ir dabar persikelsim prie ofiso. Iš tikrųjų, tai pirmiausia, ką noriu pasakyti, tai mūsų ofisas vis dar mėginimo periode. Mūsų ofisas nebuvo išmėgintas, neįmanoma jo išmėginti, todėl kad kūrėjai, informatikai, kaip sukūrė mūsų ofisą, galėjo išmėginti 10, gal 100 žmonių vienu metu, bet puikiausiai suprantat, kad tikras mėginimas gali būti padarytas tik tada, kai prisijungs visi vartotojai, kiek mūsų yra, o mūsų yra šiandieną jau beveik 1,8 milijono. Vadinasi, jeigu neduos mums patiems visiems kartu išmėginti ofiso, tai jo kitaip neįmanoma išmėginti. Taip kad pirmiausia, ką noriu pasakyti, kad suprastumėt, kad suvoktumėt, ofisas mėginimo periode. Daug kas vis dar neveikia. Daug kurių dalių iš viso dar nėra, dar jų pridės ir daugiau. Tai, kas veikia, gali strigti ir gali visokie dalykai darytis, nes jis mėginime tik tai davė mums visiems naudotis ofisu, informatikai turi galimybę surasti klaidas, surasti kažkurias tai ofiso dalis, funkcijas, kurios nepajėgia veikti, kai mes visi čia esam, kai mes visi naudojamės ofisu. Todėl labai prašau, nepanikuokit, nenustebkit,
kad kažko trūksta, kad kažkas išnyko, kad ten buvo pinigėliai išnykę. Tarp kita ko, viena iš tų moterų irgi sakė, kad pavogė mūsų pinigus iš balanso. Niekas niekur nedingo. Visi pinigai grįž, jau pradeda grįžti. Jau šį vakarą dideliai daliai žmonių grįžo taupyklės pinigėliai, kurie buvo išnykę, kur mes matėm taupykliai nuliukus. Ne iš karto visiems grįžta palaipsniui, bet aš manau, kad per šį vakarą visiems jau bus sugrąžinti taupyklės pinigėliai. Paprasčiausiai turėkim kantrybės. Ofisas veiks, bet informatikai neturi kitos galimybės išmėginti to ofiso veikimą, kaip tik atiduodami mums jį. Tik tokiu būdu jie gali surasti visas klaidas ir gali ištaisyti visas veikimų kliūtis ir strigimą. Taip kad turėkim kantrybę, supraskim, nes juk, kaip pasakyti, čiagi mūsų verslas. Čiagi neatėjom į darbą, neįsidarbinom ir negalim reikalauti iš nieko, kad tu va man duok darbą ir atidirbsiu mėnesį man duok atlyginimą. Čia mūsų verslas. Jūs kiekvieną kartą, kai skundžiatės ir kiekvieną kartą, kai dėjuojat, ne visi, Dieve sergėk ir ačiū, Dievui, kad ne visi. Iš tikrųjų yra fantastiškų žmonių, yra žmonių, kurie labai gerai supranta, yra žmonių, su kuriais tikrai į karą eičiau. Tai, bet tie, kurie dėjuoja, kuriems tas negerai, kitas negerai, kiekvieną kartą atsiminkit, kad tai jūsų verslas, palyginkit su jūsų tradiciniu verslu, jeigu jį turėtumėt. Jeigu jūs atidarytumėt kavinę, čia trūko vamzdis, čia nėra vandens, čia užgeso elektra, čia dar kažkas nutiko, čia kavos aparatas sugedo, kam skųstumėtės? Manau, kad niekam nesiskūstumėt, tiesiog negalvotumėt, ui, kur čia man dabar padėjuoti ir kur čia man pasiskūsti ir kur čia man paverkti. Paprasčiausiai sėdėtumėt ir galvot, aha, atsitiko tai, ką dabar turiu daryti, kad sutvarkyti šitą problemą. Aha, rytoj atsitiko kita problema. Gerai, nutiko tai nutiko, ką dabar turiu padaryti, kad sutvarkyti šitą problemą. Man atrodo, kad jeigu turėtumėt savo tradicinį verslą, elgtumėtės būtent šitai. Tai jeigu šitas mūsų verslas nėra tradicinis, tai dar nereiškia, kad mūsų santykis turėtų būti kitoks, mūsų nuomonė turėtų būti kitokia ir mūsų elgesys turėtų būti kitoks. Mes turim savo verslą ir elkimės kaip su savo verslu. Ir jeigu kas nevyksta, tai nepulkim verkti ar dėjuoti ar ieškoti kaltų kažkur tai. Galvokim, aha. Tai reiškia, jeigu yra tokia problema, reikia ją spręsti. Jūs galvojat, kad dabar labai daug kas, iš tikrųjų, aš suprantu ir jūs, nes beje, man pačiai tai buvo, kai pačią pirmą dieną prijungė ofisą, ką mums reikia pirmiausiai padaryti. Pirmiausiai mums reikia prisijungus, reiškia, į užeigą ofiso, neleidžia prisijungti prie mūsų ofiso su senu slaptažodžiu ir su senu elektroniniu paštu. Ką mes turim daryti? Turim pačioj paspausti do not remember your password, ką tai reiškia išvertus lietuviškai reikštų, ar tu neprisimeni savo slaptažodžių. Paspaudžiam šitą frazę ir mums duoda kitą reiškia, langiuką. Tame langiuką prašo, ko mūsų prašo? Įvesti elektroninį paštą. Elektroninį paštą būtinai turim įvesti tą patį, su kuriuo registravome ir prašo įvesti mūsų dokumento numerį. Būtinai reikia įvesti tą patį numerį, su kuriuo registravome. Suvedus šitus dalykus, jau pačią pirmą dieną gal kokiems 2/3 žmonių atsiuntė į paštą naują slaptažodį. Bet kokiam trečdaliu, jeigu nedaugiau žmonių. tą pirmąją dieną, kas buvo, aš net nežinau, kas čia buvo per dieną, pirmadienis gal, tą pirmąją dieną slaptažodžio taip ir negavo. Kodėl? Todėl, kad sistema vis dar mėginama, sistema vis dar nestabili, sistemoje vis dar yra kliūčių ir klaidų.
pačią pirmą dieną koks trečdalis vartotojų taip ir negavo to slaptažodžio. Dabar tie, kurie gavo ir tie, kurie iki šiol dar negavę ir tie, kur vis dar laukia slaptažodžio, būtinai žinokit, kad praktiškai ko gero visiems, nedrįstu sakyti 100% visiems, bet ko gero labai dideliai daugumai žmonių tas slaptažodis ateina į šlamštą, į spamą arba į šlamštą. Bent jau aš naudojuosi Gmailu, čia turbūt dauguma irgi naudojasi Gmailu. Gmailė yra tokios dvi skirtingos skiltys. Viena vadinasi šiukšlės, kita vadinasi šlamštas. Šiukšlės tai yra tas skyrius, kur mes perskaitėm kažkokį laišką, mums nereikia jį ištrynėm. Ten yra šiukšlės. Šlamštas tai yra tas skyrius, kur mes laiškų paprasčiausiai negaunam. Gmailas kažkodėl pats nusprendžia, kad va šitie laiškai mums bus nereikalingi ir numeta iš karto į šlamštą, mes jų net nematom. Vadinasi, praktiškai, ko gero, vos ne visi nariai slaptažodį gavo šlamšte. Ten mačiau, net juokiausi, kažkuri iš mūsų merginų sakė, aš kai pagaliau pažiūrėjau į šlamštą, tai net 8 slaptažodžius ten radau. Reiškia, kvietė ir visi ėjo į šlamštą ir pagaliau rado tuos slaptažodžius. Taip kad žinokim, slaptažodį ieškokim šlamšte. Jeigu taip atsitiko, kad kvietėt ir nukrito net keletas, teisingas bus paskutinis, nes kiekvienas naujai iškviestas slaptažodis anuliuoja prieš tai buvusį. Vadinasi, jeigu jums nukrito 2, 3, 4 ar kiek ten bebuvę, visada pasimkit paskutinį, nes kiti jau anuliuoti, kiti jau bus neveikiantys. Tada jau su tuo slaptažodžiu įrašysit savo elektroninį paštą, įrašysit slaptažodį ir pakliūsit į ofisą. Pakliuvę į ofisą, ką patarčiau padaryti, tai ten ofise viršui bus tokia balta juosta, pačiam viršui balta juosta. Ir tos juostos kairiai pusėje yra tokios 3 trumpos juodos juostelės. Tos juostelės sudaro tokį kvadračiuką. Paspauskit tą kvadračiuką ir jūs tada pamatysit maždaug panašų ofisą, kaip turėjom senąjį. Juodas fonas, kairiai pusėje visi klavišai, visi skyriai mūsų, ne? Tada eikit į profilį, kas anksčiau vadindavosi personal data, dabar tas skyrius vadinasi profil. Eikit į tą skyrių ir ten rasite tokią lentelę su 5 skyriais toj lentelėje, ar ne? Tada pasispauskite passwords ir iš karto pasikeiskite slaptažodį į tokį, koks jums patogus, kokį jūs turėtumėte atsiminti, nes kaip taisyklė slaptažodžiai, kuriuos atsiunčia, jie būna bet kokie. Būna ten raidutės, skaičiukai ir taip toliau. Vadinasi, pasikeičiat slaptažodį, ką tada turit padaryti? Būtina suvesti likusius duomenis. Tai yra, kairiai pusėje yra tokia vieta, manau, kad ten ateityje ko gero galėsim įsidėti savo nuotrauką kiekvienas. Šiuo metu to negalima padaryti, bet kaip sakiau, ofisas vis dar pilnai neveikia ir net ne visi duomenys vis dar jame yra. Taip kad įtariu, kad jeigu ten palikta vieta, aišku, čia neoficialūs duomenys, tai aš ką sakau, ką galvoju šiuo momentu, ar ne? Įtariu, kad ten, kur palikta vieta nuotraukai, ko gero turėsim galimybę įsidėti. Bet po tą nuotrauką yra toks mėlynas mažas kvadračiukas parašyta edit. Paspaudžia tą kvadračiuką ir jums duos tokia kaip anketa, ar ne, ten užpildyti, ko ten trūksta. Jeigu anksčiau buvo pildę, tai ten bus išlikęs jūsų adresas, tačiau bus išsitrynęs miestas ir išsitrynus valstybė, kurioje gyvenat. Reiškia, paspauskit, parinkit valstybę, parinkit miestą. Jeigu išsitrynė, nors gal ir neišsitrina telefono numeris, kai rašo telefono numerį, būtinai rašykit plus valstybės kodas ir tada telefono numeris, nes gali būti taip, kad kompanijai reikės jums paskambinti, taip kad su tuo kodu rašykit telefono numerį ir išsaugokit šitą informaciją. Tada eikit čia, kur yra info ir yra, reiškia, birthday, tai yra gimimo data. Anksčiau šito registruojantis neprašė,
Dabar nauji žmonės, kurie registruojasi, dabar jau jų iš karto registrė prašo gimimo datos. Tai žodžiu, būtinai paspauskite ten tą birthday ir irgi užpildykit savo gimimo datą. Vienareikšmiškai to reikia. Prieš tai paspaudę taip pat tą mėlyną langiuką edit, kur rašo, nes tas mėlynas langiukas leidžia įrašyti duomenį. Užpildykit tą gimimo datą. Toliau rašo bank data, tai yra banko duomenys. Dabar kaip elgtis su banko duomenim? Jie nebūtini kol kas, jeigu žmonės dar nenori prašytis, kad būtų pervedami pinigai. Vadinasi, jums pakanka parašyti bet kokį banko pavadinimą. Kai šitie duomenys, juos visada galėsit patys keisti. Reiškia, banko duomenys, kuriuos įrašo dabar ir ateityje galėsit patys juos pakeisti. Vadinasi, įrašėt kokį nors banko pavadinimą, galbūt tą patį banką, kuriame sąskaitą turit. Čia kažkas manęs klausė, kad sakė, net neturi sąskaitos. Jokių problemų, įrašot banko pavadinimą ir to pakanka. Ir be abejo, ketvirtas skiltis, tai yra document files, tai yra ta vieta, kur paspaudę tą document files, turim sukelti savo dokumentų kopijas. Tai anksčiau mes turėjom tokius 4 siauras juosteles, kur sukeldavom. Šiuo metu mes turim tokius 4 didelius kvadratus ir tie kvadratai, kol duomenys nesukelti, jie pažymėti tokių kryžiai tokie dideli uždėti. Vadinasi, turit paspausti tą mėlyną klavišą po tais 4 langais, kur ten rašo upload documents ir tada jums duos galimybę sukeltos dokumentus. Lygiai taip kaip ir anksčiau. Į pirmą langelį, į pirmą tą juostelę, paspaudžiat pačiam gale juostelės pabaigoje toks pilkas klavišas, paspaudžiat tą pilką klavišą į pirmą langelį, kaip ir anksčiau, keliat dokumento kopiją iš priekio, tai yra, jeigu kortelė, priekinė kortelės pusė, kur yra jūsų nuotrauka. Antra juostelė, vėl paspaudžiat tą pilką klavišą. Ten keliat tos kortelės antros pusės kopiją. Jeigu registravote su teisėm, su vairuotojo pažymėjimu arba su pasu, tai ir į pirmą, ir į antrą keliat tą pačią kopiją, kur yra jūsų nuotrauka. Į trečią tą juostelę irgi paspaudžiat gale tą pilką klavišą ir į trečią juostelę keliat kokio nors dokumento kopiją. Tai yra, ką reiškia dokumentas? Dokumentas tai reiškia, ar tai kažkokia sutartis, ar tai kažkokia faktūra, sąskaita, ar tai mokat už telefoną, ar tai pirkot internetu kažkokią prekę, ar tai, nežinau, mokat už mobilų telefoną, už internetą, ar draudimo kokią sutartį turit. Žodžiu, dokumentas. Ką reiškia dokumentas? Dokumentas tai yra toks popierius, kuriame būtų parašyta jūsų vardas pavardė, ten jūsų adresas ir būtinai jame turi būti arba barkodas, arba antspaudas. Tai barkodas ir antspaudas parodo, kad tai yra dokumentas. Tame dokumente ko reikia? Reikia, kad būtų jūsų pavardė vardas ir jūsų gyvenama vieta. Kai kada manęs klausia, ar kokią man vietą rašyti, ar ten, kur gyvenu, ar ten, kur registruotas. Kompanijai nerūpi, kur jūs registruotas. Kompanijai rūpi, kur jūs realiai gyvenat, nes vis tiek bus reikalų, bus reikės, kad ar jums reikės banko kortelę atsiųsti, jeigu prašysit, kad pagamintų, arba siekiant galbūt kvalifikacijos, galbūt jums dovanas atsiūs, galų gale gal žaisite gift lošimą, gal jūs išlošit kažką vienareikšmiškai dovanas jums į namus atsiūs. Žodžiu, bet kokiu atveju reikia to adresu, kur jūs realiai iš tikrųjų gyvenate. Na ir kai užpildysit šitą viską, tada jau galėsit vėlgi paspaustą viršui, kur ta balta juosta ir tos 3 juostelės juodos kvadračiukas gaunasi. Vėl paspaudę tą kvadračiuką, vėl pakliūnat į
į tą patį juodą vaizdą su kairiai pusiai tais visais mūsų juodais klavišais, kaip ir anksčiau turėjom, ir tenai jau gausit taskus, tai yra tas užduotis, tai yra tas reklama. Dabar kas nutinka? Ir mums patiems ne vienam taip yra buvę. Vis dar yra žmonių, kurie įrašo savo elektroninį paštą, kurie įrašo savo dokumento numerį ir vis dar jiems duoda tokį raudoną užrašą, kur rašoma, kad neteisingas jūsų arba elektroninis paštas arba dokumento numeris. O žmogus tikrai žino, kad jis teisingas, nes tikrai visą laiką taip naudojasi ir tikrai žino, kad teisingas. Tai dėl sistemos strigimų, tai dėl ofiso vis dar nestabilumų ir jeigu pirmą dieną koks trečdalis vartotojų gavo tokias raudonas žinutes ir aš pati asmeniškai gavau gerai, bet mano sūnus, pavyzdžiui, tai mes jam gal 50 kartų ar dar daugiau siuntėm ir niekaip pirmą dieną iš vis negavom. Antrą dieną dalis tų žmonių jau gavo slaptažodžius. Trečią dieną dar dalis tų žmonių jau gavo. Ir žinau, kad tikrai žinau, kad vis dar yra žmonių, kurie vis dar negavo slaptažodžių. Nesijaudinkit, šiandien vis dar mėginkit. Galiu patikinti jūs, kad tikrai neliksit be slaptažodžių. Dar pamėginkim rytoj. Jeigu dar nepavyks ir rytoj, tai rytoj vakare vėl darysim konferenciją. Konferencija vėl ne naujokams, o tokia kaip šiandien. Vėl darysim konferenciją. Tai rytoj tada aš jums paruošiu, kaip siūst prašymą, kad kompanija pati atsiųstų slaptažodžius. Beje, kompanijos prezidentas sakė, kad šiom dienom labai padidinta grupė žmonių, kurie atsakinėja į šitus reiškia prašymus, specialiai paskirti žmonės tik šitiems prašymams, kol negaus visi žmonės savo naujų slaptažodžių. Taip, kad neįsigastit, tikrai gausit visi slaptažodžius. Jeigu kas vis dar šiandien, rytoj taip ir negalėsit prisišauktų slaptažodžių, rytoj vakare vėl darysim tokią pat mokyklėlę kaip šiandien, vėl nekvieskit naujokų, vėl darysim tokią pačią mokyklėlę ir būtinai paruošiu dokumentus, paruošiu tekstą, ką reikia rašyti, kaip rašyti, parodysiu viską, paaiškinsiu, kaip rašyti, kiekvienas iš jūsų parašysit ir tada kompanija tiesiai jums atsiųs tuos slaptažodžius. Žodžiu, nesijaudinkit, nepergyvenkit, šita problema išspręsta bus dėl slaptažodžių. Žinau, kad šiandien ryte namų darbus, tai reklamų žiūrėjimą, kas ryte darė, visi pasidarė be jokių problemų. Žinau, kad po to po pietų pradėjo striginėti, kas galėjo padaryti, kas negalėjo padaryti. Tiesiog dar kartą kartoju, ofisas tik mėginimų periode, gal šitą savaitę jau ir baigsis tie mėginimai, gal šitą savaitę jau sugebės informatikai surasti visas esamas ir įmanomas klaidas. Tikiuosi, jeigu ne, bet kokiu atveju leiskim jiem ramiai dirbti, todėl kad nuo jų priklauso mūsų darbo ramybė, ar ne, kad galėtumėm gerai dirbti taip kaip visada, ne? Geriau negu visada. Juk, ko gero, kas mane ne vieną kartą girdėjot, ko gero prisimenat, kaip aš visą laiką sakydavau, esam beta periode, esam mėginimų stadijoje, esam pakeitimų periode, ieškojimų pakeitimų periode, kompanija ištisai ieško, keičia, esam beta stadijoje. Dar net nepradėjom pirmos darbo stadijos. Tai yra, kiekvieną kartą šitai kartojau ir kiekvieną kartą kartojau, ką dar. Tai ir pliusas, tai ir minusas. Manau, kad kas mane girdėjo, tikrai gali patvirtinti, kad šitą kartodavau pastoviai. Ką tai reiškia? Galbūt praleido kas nors pro ausis, negirdėjo, neatkreipė dėmesio į tai, bet tai labai svarbu suprasti, kad pliusas tas, kad
tai, ką mes dabar galim nudirbti, kokią komandą sukurti, negalėsim po 5 metų, nes masė žmonių jau bus be mūsų pakviesti į šitą verslą. Bet tai mums numint tą kelią, tai mums kaip aš sakydavau, iškirs džiunglės, tai mums iškirs tuos medžius, tai mums prakaituot, tai mums košmariškas darbas. Kai po to, po 2, 3, 4 metų, tą kertamą tą kelią būsim visi užmiršę, atsiminsim kaip anekdotą. Ir ten bus nutiesta autostrada ir visi važinės didžiausiais greičiais. Dabar mum iškirst, mum prakaituot, mum visi vargai, mum visi išmėginimai. Ir aš tai visada kartodavau. Šiandien vėlgi grupiai, kaip čia dabar mūsų neįspėja, vietoj 10 reklamų 15 padarė. Taip, mielieji, padarė ir dar ne vieną kartą gali viskas keistis. Kažkada 60 reklamų buvo. Bet kai 60 padarė 10, kažkodėl niekas nedėjavo. Esam beta periode. Kiekvieną kartą tai kartoju. Suvokim, supraskim, esam beta periode. Tai viena, reiškia, dalis, apie kurią norėjau pakalbėti ir kurią tikiuosi, kad supratot. Žodžiu, dėl ofiso tikrai nesijaudinkit, dėl ofiso tikrai bus rastos išeitys. Daug žmonių savaime susistabilizavus ofiso veikimui savaime gaus tuos slaptažodžius. Tarp kita, ko šiandien bent jau ryte puikiai veikia namų darbai. Aišku, po to sustreikavo, bet tai normalu. Pinigėliai visi sugrįž, daugumai jau sugrįžo, jeigu kam nesugrįžo, dar sugrįž. Šią savaitę bent jau buvo numatyta iki šios savaitės pabaigos sumokėti už tas trūkstamas savaitės, vieną savaitę, kurią dirbom ir kitą savaitę, kurią nedirbom, irgi bus sumokėta. Ir 15 dienų bėgyje bus sumokėtas bonusas už praeitą mėnesį, tiksliau, kur šį mėnesį 15 dieną turėjom gauti, gausim dabar. Niekas, kaip ten kiti kalba, niekas jokių pinigų iš mūsų nevagia ir nevogs. Visi pinigėliai sugrįž ir kai sugrįž visi pinigėliai, man atrodo, kad tiems, kurie taip labai negražiai kalbėjo, bus didelė gėda už savo žodžius. Esu visiškai tuo tikra. Na ir antra dalis vėlgi bus pakankamai intensyvi ir sudėtinga, todėl labai prašau jūsų labai įdėmiai klausykit mane. Noriu, kad suprastumėt viską iki galo, nes man labai nepatinka, kai iš viso konteksto išimama viena frazė, pateikiama svarstymui ta viena frazė ir atrodo, kad įvyko tragedija. Iš tikrųjų turėsim labai daug pakeitimų. Iš tikrųjų realiai praktiškai mūsų marketingo planas, nežinau, 60-70% bus pasikeitęs, nu gal ne tiek daug, bet daug. Tačiau visų pakeitimų šiandieną negaliu sakyti, todėl kad vis dar, nors aš žinau, kokie buvo pasiūlymai, bet nėra galutinio sprendimo priimto visiškai 100%. Vakar buvau konferencijoje, kur vyko mūsų konferencija su prezidentu. Prezidentas pats pasakė, kad kompanija mano, kompanija mūsų vadovų ir lygiai tiek pat kompanija jūsų. Nei vadovybė kompanijos be mūsų, niekas. Nei mes be kompanijos irgi niekas. Vadinasi, mes esam labai stipriai surišti labai tokiais trumpais saitais. Mes ir kompanija tai yra tas pats. Kompanija tai mes. Todėl prezidentas pasakė, kad visi žmonės, kurie buvo, o buvo 500 žmonių tenai, rašyti klausimus, rašyti savo, ko nesuprantat. Visus tuos klausimus pasiėmė prezidentas. Visi klausimai bus su vadovybė aptarinėjami
į viską bus atsižvelgta ir priimti galutiniai sprendimai. Todėl tai, ką aš žinau šiandien, yra dalykų, kurių tikrai nesakysiu, dalį, kas jau patvirtinta, pasakysiu, kitą dalį, kuri vis dar nėra patvirtinta, jokių būdų nesakysiu, taip kaip grupiai šiandien mane užsipuolė, kaip aš čia arba sakau, arba nesakau. Nesakysiu to, kas nepatvirtinta. Kai tik bus patvirtinta, gausit informaciją. Man nepatinka skleist gandus, man patinka pateikti oficialią informaciją, nes būtent taip galima dirbti ir galima teisingai suprasti ir žinoti viską. Taigi, o tai, kas jau yra patvirtinta, be abejo, aš jums dabar pasakysiu, bet prieš pasakydama noriu primint, galbūt žinom, galbūt daug ką šiaip jau šiam gyvenime žinom, bet yra labai daug dalykų, kurie tiesiog yra ir nesusimastom ir nepagalvojam ir tarsi pro mus praplauktų ir neužsifiksuojam. Manau, kad žinot tai, ką kalbėsiu dabar, bet vis tiek noriu pasakyti, kad užsifiksuotų. Ir vėlgi grįžtu prie to paties. Tai mūsų verslas. Tai mūsų verslas. Tai mūsų niekas nepriėmė į darbą. Tai yra mes pasiėmėm duotą galimybę kurti savo verslą. Vadinasi, dar kartą kviečiu visus, kad galvotume kaip verslininkai, o ne kaip darbininkai, ar ne? Darbininkas tai savininkui gali pasakyti, man mokėk atlyginimą, duok man darbą ir man mokėk atlyginimą. Verslininkas pagalvos, kaip čia išspręs problemas, kaip čia suras geresnį kelią, kaip čia ir nedėjuos. Tai vėlgi kviečiu to paties. Pabūkim toliau, pripraskim, išmokim būti savo verslo savininkais. Ne? Žodžiu, kompanija yra nauja. Kompanija viso labo 8 mėnesių. Ir noriu čia pasakyti apie mėnesinio aktyvumo mokestį. Taip, mėnesinio aktyvumo mokestis nuo šiol yra sumažintas, bet jį mokėsim kompanijai. Šiek tiek daugiau noriu šitą paaiškinti. Iš pat pradžių irgi jis buvo nesumažintas, jis buvo didesnis. Apskritai, man atrodo, spalio net, lapkričio neatsimenu, lapkričio gal mėnesį, man atrodo, jisai buvo $50, po to labai greitai buvo padaryta $40. Ir iš pradžių kompanijai mes ir mokėjom tą mėnesinio aktyvumo mokestį kompanijai. Kiekvienas iš mūsų mes jį mokėjom kompanijai. Ir tai normalu. Tai yra visose kompanijose vienokiu ar kitokiu pavidalu, vienokiu ar kitokiu būdu mėnesinio aktyvumo mokestis ar privalomas produktų pirkimas ar žmogaus kažkoks tai ten kitaip dar vadinasi tas mokestis. Žodžiu, visose kompanijose tai yra, tik tai mūsų kompanija buvo padarius išimtį. Gruodžio mėnesį atidavė mums tą mėnesinio aktyvumo mokestį. Dabar noriu paaiškinti, kodėl taip padarė. Ir kodėl dabar vėl padarė atvirkščiai. Kadangi kompanija, kaip jau sakiau, dar ko gero milijoną kartų kartosiu, beta stadija, beta periodas, ieškojimų periodas, kompanija priėmė sprendimą atiduoti mums tą mėnesinio aktyvumo mokestį su tikslu, manydama, kad tokiu būdu paskatins paketų pirkimą. Tai yra, atiduodama mums savo pinigus, nes iš tikrųjų ten yra jos pinigai, čia yra ne mūsų pinigai, aktyvumo mokestis yra ne mūsų pinigai, tai yra kompanijos pinigai, visose kompanijose yra tas pats, pripažinkim ir supraskim šitą dalyką. Kitose kompanijose jos verčia pirkti produktus, bet tai irgi atiduodytas tuos pinigus kompanijų, tai yra visiškai tinklinė marketingė normalus ir natūralus dalykas. Gruodžio mėnesį kompanija nusprendė atiduoti mums savo tuos pinigus už aktyvumą. Kam? Kad padaugėtų perkamų paketų. Kad kuo greičiau padaugėtų perkamų paketų.
savaime suprantama, paketai daugėjo. Bet įvyko nenumatytas dalykas. Įvyko, net išdrįsiu panaudoti tokį žodį, žvėriškas. Įvyko žvėriškas augimas. Įvyko augimas, kurio niekas nesitikėjo, niekas negalėjo tikėtis, kurio net negalėjo niekas numatyti, nes tai nėra visoje istorijoje buvę net nieko panašaus, kas įvyko. Įvyko neapsakomai greitas žvėriškas augimas. Išaugom per 8 mėnesius iki beveik 1,8 milijono narių. To yra tinklinio marketingo sistema negirdėjusi. Ir kas gavosi? Gavosi dalykai, kurie nebuvo numatyti. Masė naujų narių ir visi su bronzos paketais. Praktiškai mūsų sistemoje dabar gaunasi virš 80% narių turinčių bronzos paketus. Ką reiškia? Reiškia, kad jeigu kompanija jau būtų gyvenus 5-15 metų, nebūtų problemų. Turėkime mintyje, kad kompanija visiškai nauja, visiškai jauna. Ji turi didelius projektus, po trupučiuką juos darom, bet vis dar neturim nieko veikiančio 100%. Todėl būtent dabar kompanija priima sprendimą susigrąžinti mėnesinio aktyvumo mokestį savo. Klausimas jums, kaip verslininkams, ne kaip darbininkams, o kaip verslininkams. Jūs patys, būdami savo verslo savininkai, ką norėtumėt? Norėtumėt dabar dirbti su kompanija, kuri, jeigu dar pratems pusmetį ir bankrutuos? Ar norėtumėt susiveršti trupučiuką diržiukus dabar, kad kompanija gyventų metus, 2, 3, 5, 10, 15, 20 ir dar daugiau? Kokį sprendimą priimat jūs kaip verslininkai? Trumpalaikį dabar trupučiuką ir viskas, bet svarbu, kad gaučiau dabar. Ar prisidedat prie tos minties, kad daug daugiau reiškia turėti verslą daugeliui metų, negu dabar keliems mėnesiams ir viskas? Nes būtent tai ir buvo kitų kompanijų klaida. Nekeitė, nejudėjo, įvyko augimas, nedarė pakeitimų ir kompanija priėjo prie bankroto. Esu tikra, kad tie žmonės, kurie dabar mane klauso, jeigu mąsto iš verslininko pozicijų, esu tikra, kad su manim sutiks 100%. Verčiau šiuo metu truputį mažiau, bet išlaikyti ilgiems metams. Kodėl sakau išlaikyti ilgiems metams ir kodėl sakau truputį mažiau ir kodėl ateityje bus kitaip? Irgi normalus klausimas, kuris gali jums kilti. Ir todėl irgi šitą klausimą būtinai noriu paliesti, nes tai irgi duos daug didesnį supratimą jums. Taigi, eilinį kartą pakalbėsiu apie tai, iš kur ateina piniginės įplaukos į kompanijos bendrą didžiulį katilą. Kaip jau irgi ne vieną kartą, labai daug kartų esu sakiusi ir dar turbūt sakysiu, kaip jau sakiau, milijoną kartų, kad kompanija numačiusi turėti 10 visiškai skirtingų vienas su kitu nesurištų įplaukų šaltinių. Taigi dabar pamėginsiu paminėti juos ir suvoksit, suprasit, kokiam stovi šiandieną yra kompanija. Taigi, pirmas įplaukų šaltinis, tai mūsų ClickPlus produktas, tai yra tos reklamytės, kurias mes visi žiūrime. Tai yra tas produktas, kurį parduodam mes patys. Tas reklamėlės ClickPlus parduodam mes patys. Produktas, kuris iš tikrųjų tik tai viena dalelytė į bendrą katilą, bet jeigu paskaičiuotumėt, tai mes už reklamas, ką gaunam už reklamų žiūrėjimą, tai toli gražu gaunam ne iš to produkto, nes puikiai žinom, kad pavyzdžiui, ClickPlus pardavus klientui
Už $50 klientas gauna 50 000 peržiūrų. Padalinkit skaičiukus ir matysit, kad jeigu mes už 10 reklamų bronzos paketas gauna $3, tai toli gražu ClickPlus produktas neduoda šitos sumos. Vadinasi, mes negaunam pinigėlių tik iš ClickPlus. Mes pinigėlius mums moka pinigus iš bendro kompanijos katilo. Taigi, į tą bendrą kompanijos pinigų katilą subyra iš ClickPlus produktas, tai yra tos reklamėlės, kurias mes parduodam ir kurias mes žiūrim. Tai vienas įplaukų šaltinis. Sekantis įplaukų šaltinis, tai yra dideli kontraktai, tiksliau dideli, kitaip tariant, ilgalaikiai kontraktai su didelėm įmonėm, kurių reklamas mes šiuo metu matom portale, pavyzdžiui, ateinam į kompanijos portalą ir matom kompanijų reklamą. Dabar, mūsų portalas po 12 mėnesių vien tik portalas duos virš $3 milijonų per dieną. Bet po 12 mėnesių šiandien jis tų pinigų dar neduoda. Šiandien mūsų reitingai nors ir kyla kosminiu greičiu, bet mūsų kompanijos reitingai turi nekris, tada kitos kompanijos mokės kaskart vis didesnius pinigus už reklamas. Reiškia, tas mūsų įplaukų šaltinis, kuris iš tikrųjų bus fantastiškas, šiandieną 100% vis dar neveikia. Po 12 mėnesių gausim 3 milijonus per dieną tik už portalą. Bet tai bus po 12 mėnesių, ne šiandien. Sekantis įplaukų šaltinis. Socialbox. Tai yra socialinis tinklas. Tai maždaug, kad suprastumėt, kurie dar negirdėję, galbūt yra žmonių, kurie negirdėję, tai kažkas panašaus kaip Facebookas, ar ne? Facebookas susikūrė, man rodos, jei neklystu, prieš 9 metus ar prieš 10, žodžiu, ne tiek ir svarbu, prieš eilę metų. Šiandien Facebooko savininkas per dieną gauna $6 milijonus. Per vieną dieną gauna $6 milijonus. Tačiau pradėjo nuo nulio. Ir mes visi naudojamės Facebooku, mes visi kiekvieną dieną ten einam, ten sėdim, ten dirbam, ten ir nedirbam, ten ir savo turim profilius, ar ne, savo nuosavus, kur tiesiog nuotraukas sukeliam, ar taip, ką nors draugų turim ir taip toliau. Ir mes nemokam Facebookui nieko. Ir nežiūrint to, Facebooko savininkas šiandieną per dieną gauna $6 milijonus. Mūsų kompanija kuria Socialbox. Tai yra socialinį tinklą mūsų, jis bus tobulesnis negu Facebookas, jame bus daug daugiau aplikacijų negu Facebook'e, jis turės daugiau funkcijų negu Facebook'e, bet mes jį pradedam kur dabar. Po metų 2-3 jis bus galingas įplaukų šaltinis, bet dabar mes jį dar tik kuriam. Dar norėčiau užduoti klausimą. Ar kiekvienas iš jūsų, kur esate šiandien salėje, jau esate ten užsiregistravę? Nes tai mūsų verslas, nes tai mūsų pajamos. Ar jau esate tenai? Galėčiau garantuoti, kad dar ne visi. O tai mūsų verslas. Tai tas pats, kas kep duoną, turėti duonos kepyklą, bet savo duoną nubėgti pirkti pas kaimyną į Maksimą. Registruokimės ten, padėkim kompanijai kuo greičiau stipriai stovėti ant kojų. Sekantis taškas. Kaip šitas vadinasi? EasyBark. Dar bus vienas galingas, didžiulis įplaukų šaltinis kompanijai, galingas, didžiulis. Nieko su kitais nesurištas. EasyBark. Tai mūsų platforma, mūsų pirkimų pardavimų platforma. Ten galėsim viską pirkti ir parduoti, pradedant adatą ir baigiant gyvenamų plotų. Automobiliais, daiktais, technika, iš antrų rankų, kaip tik norim.
viską. Bet vėlgi, EasyBark tik registrui buvo paleistas šio mėnesio 7 dieną. Dar tada tik registrui buvo paleistas. Dar net nebuvo galima nei pirkti, nei parduoti, tik registruotis buvo paleistas. Vėlgi, produktas, kuriam reikia mėnesių. Po mėnesių jis pradės duoti galingas įplaukas kompanijai. Bet šiandieną jis ką tik paleistas. Antras klausimas jums. Ar visi esantys čia salėje esat užsiregistravę? Ar pagalvojot, kad vietoj to, kad aš pirksiu pelę kompiuteriui Maksimoj, gal geriau nusipirksiu EasyBarg'e? Tuo pačiu turėdamas tą dalyką, ko man reikia, padėsiu kompanijai ir pats savo? Ar visi jau esame užsiregistravę ten? Galėčiau vos negarantuoti, kad ne visi. Vėlgi įplaukų šaltinis. Visiškai skirtingas. Bet vėlgi, jau pradedam daryti šitą dalyką. Bet dar neduoda lėšų. Vėlgi reikia keleto mėnesių ar 14 mėnesių, kol pagaliau atsiras didžiulės įplaukos. Sekantis taškas. Kazino. Kol kas dar net neveikia. Ruošiamas projektas. Turėsim vietinį didžiulį kazino, mūsų vidinį kazino. Atskiras įplaukų šaltinis, kuris ruošiamas projektas dar net nepaleistas. Vadinasi, vienareikšmiškai dar trūksta kelių ar 14 mėnesių, kol tas įplaukų šaltinis irgi pradės duoti vaisius, didelius gerus vaisius. Sekantis, G-Gift. Vėl visiškai skirtingas įplaukų šaltinis. Tai yra vienintelė pasaulinio masto loterija. Tokios dar nėra. O mes ją turim. Šiuo metu sustabdyta, tuoj grįž pradės veikti. Bet irgi, kad išsisuktų, kad taptų populiari, kad pradėtų duoti geras įplaukas, čia gal nereikia 14 mėnesių, čia gal pakaks kelių mėnesių, bet šiandieną neduoda. Taip kad iš tikrųjų kviečiu jūs visus suvokti, suprast, įvertinti teisingai, neklausyti nereikalingų kalbų. Kaip aš sakau, ilgas liežuvis turbūt daugiausiai skausmo gali atnešti žmonėms. Įvertinkit faktus, įvertinkit dalykus, kuriuos jau apčiuopėt. Įvertinkit kompanijos norą padėti mums, kuris buvo gruodžio mėnesį. Jūs galvojat, kad kompanija noriai atsima tuos pinigus? Ne. Kompanija ieško būdų, kaip susispaudus dirželius mums visiems kartu išlikti daugeliui metų į priekį. Ir nebūti eilinė kompanija, kurie atėjo, pamėgino ir išnyko. Taip kad įvertinkim šitą, labai prašau jūsų. Ir dar bus daugiau pakeitimų, ir gerų, ir blogų, ir visokių. Bet įvertinkim viską. Nes jeigu jau gruodžio mėnesį kompanija ištiesė mums ranką, norėdama padėti mums, tai žinokit, esu visiškai tuo tikra, dabar čia tik mano nuomonė. Iki šiol kalbėjau oficialiais duomenimis, šiuo metu kalbu savo nuomonę. Kompanija mums ištiesė ranką gruodžio mėnesį, labai stipriai padėjo, labai ištiesė ranką. Ir kurie dirba nuo tų laikų žino, kaip mums nežmoniškai padėjo, atiduodama savo pinigus mums. Aš esu tikra, kad jeigu dabar palaikysim mūsų kompaniją, o tuo pačiu ir mūsų pačius, pagyvensim tuos metus, galbūt susispaudę diržus, aš esu tikra, aš tikiu, kad ateis laikas, kai kompanija atleis diržus ir vėl išties mums ranką. Esu tuo tikra. Aš pažįstu kompanijos tuos vadovus, aš jau ne vieną kartą su jais bendravau, aš mačiau, kokie tai žmonės, aš žinau, ką jie galvoja, aš matau, ką jie daro, aš matau, kaip jie elgiasi. Aš žinau, kad jie mums ateityje išties ranką vėl. Šiuo metu jie prašo mūsų ranką. Kas kritikuoja, jokių problemų.
kiekvienas iš mūsų turim pilną teisę kritikuoti, turėti savo nuomonę, bet tik tai noriu prašyti tų kritikų, paprasčiausiai išeikit. Tiesiog, jeigu jums tai negerai, nepatinka, niekas jūsų nelaiko. Ir sakau labai geranoriškai, nesityčioju žmonių, paprasčiausiai žinau, kad yra žmonių, kuriems nepatinka. Tiesiog išeikit, nebūkit ten, kur nepatinka, būkit ten, kur jums patiks. O tie, kurie pasiryžę pasiekti iš tikrųjų didelių dalykų, praeis metai 2 ir prisimindami šitą, mes apie tai visi kalbėsime, esu visiškai tikra, kalbėsimės, juoksimės ir atrodys tikrai juokinga, kokias problemas mes matėme. O nėra jau tokios didelės tos problemos. Paprasčiausiai tiesiog jų per daug nesureikšminkim. Ir viskas bus taip, kaip turi būti. Taigi, daugiau kol kas naujienų patvirtintų nėra. Žinau kėslus, bet kol jie nebus patvirtinti, kaip jau sakiau, ir grupėje rašiau, aš nesivadovausiu netikrais duomenim. Taip, kad tai, ką pasakiau, yra jau patvirtinta. Tai, ką patvirtins, galbūt šiandien ryt sužinosiu daugiau, tikrai jums pranešiu. Labai tikiuosi, kad iš tikrųjų esat savo verslo savininkai. Labai tikiuosi, kad gerai mane supratot. Labai tikiuosi, kad turim stiprią komandą, taip kaip matot šitam paveikslėlį, kad visi esam už vieną, kad visi tiesim viens kitam ranką ir kad esam pati stipriausia komanda. Ir prakalbėjau savo valandą, duosiu dar kokių, ko gero, kiek aš čia duosiu to laiko, nežinau, kokių 40 minučių, nes turiu bėgti į kitą konferenciją vėl, duodu kokių 40 minučių klausimams.